Mės Vitelė, tie, kurie iš toliau, tie, kurie iš arčiau, neišpasakyti malonu matyti jūsų činai vis daugiau ir daugiau, ir aš žinau, kad kuo bus mažiau saulės dangui, tuo jūsų bus daugiau. Laukia ars vakars, daug šlagerių, daug gerų grupių, skanos alos, kilbasėlių, šašlikėlė, gražių moterų, nešpėtinų vyrų, nu iš šiaip toks visai neprastas reikalas. Vat, ant įsilingavimą, ant pradėjimą, ant sušilimą turėjom, žinokit, ypatingų svečių, ypatingų kapeliai, smarkiai netradicinę, smarkiai kitokį, šviežiai rūkytų kilbasų privalgs, grubę Poleką iš Radviliškio krašto, jų vadovas Armens Lipskis. Tuoj ponova prieš Riubavos instrumentų ir kaip jo dėstė. Triubelą. Tai va, prašom klausyt, garsiai plot ir mylėt. Ateinam trumpam, padirties pasišiam, laukia vasara čia, pasipuošus gėlėm, užsibūti nevada, tik praleiks pareišėm, keičias metų vaikai, sulaikyti negali. Just smile.
žemės ūkas taip pat, į tai mes jau kiti, žemės ūkas taip pat. Jeigu galėtumėt gitaros į monitorius biškį. Ir taip girdėjote, eina keičias metų laikai, o dabar bus daina Vienės ūkas. Štonai, pegildžias marios, nublasnojo drugiai. Ir taip įėjaus pas, sužydėjo vazonę, tą vazonę, kurį į mane dumėti. Nežinau, kur dinkai, ar dar nesugrįši, gal eini su kitu, gal kažkaisi viena. Nežinau, suradau, aš tarp mūdėjų ryšį, tas ryšys tai pažydus į pienį gelsvą. Man širdį paguos, tik pienės pūkas, manas neišduos. Tik pienės pūkas, tik pienės pūkas, tik pienės Čia mano vaikystė, šaunia.
vežėjo. Eini per kaimą ir šitsais, čia niekas nemoka liūdėt. Ir šios dainos veiksmos klausais, nes skamba jinai širdies. Ir šios dainos veiksmos klausais, nes skamba jinai širdies. Takai, kuriais lakvėm užaugo, kultūros namai nugriauti. Bet atmintį kaimo dar saugo, centrinis akmuo pakėmi. Gimtinė širdyje išliko, o kaimas kaip visad gražus. Ir kur bebūtų pasaulyje, kaip gera sugrįžti namus. Eini per kaimą ir šipsais, čia niekas nemoka liūdėt. Ir šios dainos linksmos klausais, nes skamba jinai širdies. Eini per kaimą ir šipsais, čia niekas nemoka liūdėt. Ir šios dainos linksmos klausais, nes skamba jinai širdies. Eini per kaimą ir šipsais, čia niekas nemoka liūdėt. Ir šios dainos linksmos klausais, nes skamba jinai širdies. Eini per kaimą ir šipsais, čia niekas nemoka liūdėt. Ir šios dainos linksmos klausais, nes skamba jinai širdies. Bėgo naktis vis pirmin, laiko rato nieks negali sustabdyt. Bet likimas mus išskyrė nelauktai, pasiklydom tarsi jūroje laivai. Pasiklydau aš tavęs, miela, labai. Ar atleisi, tu pati net nežinai. Aš kas man tavęs amnuoju, šitą dainą sau dainuoju, kai už lango dega miesto žiburiai. Aš kas naktą sapnuoju, šitą dainą tau dainuoju, kai už lango dega miesto žiburiai. Visi kartu! Aš lauksiu tavęs, aš lauksiu tavęs, nors taiga tęsis amžinybę, kai žvaigždė žemė krinta tyliai tyliai. Tavęs aš lauksiu dar ilgai. Aš lauksiu tavęs, aš lauksiu tavęs, nors taiga tęsis amžinybę, kai žvaigždė žemė krinta tyliai tyliai. Tavęs aš lauksiu dar ilgai.
dar daug gyvenime gražių dienų ir laimingų ir be galo nuostabių. Reikia džiaugti šią akimirką trumpą, jei ateina širdin meilė nekviesta. Tu sukviesk visus, visus gerus draugus, lai šampanas gausiai liejas per kraštus. Tyliai vėjas greitas skriejo ir man tyliai pakuždėjo, kad gyvenime mes būsime kartu. Tyliai vėjas greitas skriejo ir man tyliai pakuždėjo, kad gyvenime mes būsime kartu. Aš lauksiu tavęs, aš lauksiu tavęs, nors tai gadasis amžinybę. Neišvaidžia ženglinta tyliai, tyliai, tavęs aš lauksiu dar ilgai. Aš lauksiu tavęs, aš lauksiu tavęs, nors tai gadasis amžinybę. Kai žvaigždės žemė krinta tyliai, tyliai, tada aš lauksiu dar ilgai. Aš lauksiu tavęs, nors tai gaudęsis amžinybę. Kai žvaigždė žemė krinta tyliai, tyliai, tavęs aš lauksiu dar ilgai. Aš lauksiu tavęs, aš lauksiu tavęs, nors tai gaudęsis amžinybę. Kai žvaigždė žemė krinta tyliai, tyliai, aš lauksiu dar ilgai, aš lauksiu tavęs, nors tai gaudęsis amžinybę. Kai žvaigždė žemė krinta tyliai, tyliai, tavęs aš lauksiu dar ilgai, tavęs aš lauksiu dar ilgai. Tavęs aš lauksiu dar ilgai. Na kągi, ir paskutinė mūsų daina, palei mum duotą laiką, bus ar tie laukai. Kur bėgojo mes maži vaikai, ar tie klevai, ar tie beržai, po kuriais svajojo vakarais. Daug kur buvau, daug keliau, daug šalių ir miestų aš mačiau. Krašto brangaus nieks neatstos, mylimiausias mano Lietuvos. Sugrįžau į pilį pasirgęs. Labas mano žemė mylima. Leisk vėvoti man pilną krūtinę.
Čia tie miškai, čia tie beržai, po kuriais svajojo vakarais. Čia ir pirma meilė mano, čia ir mano motina sena. Daug kur buvau, daug keliavau, daug šalių ir miestų aš mačiau. Krašto brangaus, nieks nesos, mylimiausios mano Lietuvos. Sugrįžau į tylės pasilgęs. Labas mano žemė mylima. Kartu gerai. Tris keturi. Sugrįžau gimtinės pasilgęs. Labas mano žemė mylima. Polika, Radviliškio kraštas, jų vadovas Arminas Lipskis. Ačiū, mėly svetelė, skambėt iš tikrųjų kitaip, šviežiai ir jaunatviškai. Turim dekavoninų mūsų seniūną, kvietkų ir bokalo. Tikiuos, kad bus progai ko įpilti. Lauksim išpasakyti. Informacijai mažiem ir biškį paaugusiam vaikam ir netgi seniem vaikam. 6 valandą, aš taip įsivaizduoju, kad Šalimas kultūros namų ir tų visų batutų, jūsų, vat, visų mažųjų lauk, bendruomenės dovan, nemokamus animatorių, muilo burbulė ir visokios kitokios pramogos, smagybės, prašom, eit, žaist, dukt, iki nukritimą. Tai va. O didesnėm noriu pasakyti, kad 7 valandą prasidės mūsų šlagerių maraton, surinkam pats matsniaus Lietuvos muzikantas ir žiūrėjau bus tos dainos, su kuriuo užaugo kelios kartos ir be kurių neįsivaizduojam nei savęs, nei Lietuvos. Tai 7 valandų jaunimo grupė iš Vaškų Formen, žinau, kad jie varo taip, kaip netgi vyresniai muzikantai jiems pavydi. 8 valandų Simons Donskovs su nesvieško gražumo šokėjom atvažiuoja. 9 valandų čilinam. Ir pats geriausias visų laikų gabalai nuo 22 valandų tą, kada Joniškėlį nebuvo lazerių šou, va šito aikštėj virš jūsų galvų. Tokį tą dalyką Joniškėlis nematė. Tai va. O dabar tie, kurių mus net negirdėjom Joniškėlį ir žmogus, kurie pavardė baisi štart, nes neduok die vienu raidinį, tai pasakys, žodžiu, Ukmergės kultūros centro kolektyvs provincija ir jų vadovas Alvins, o pavardė tokį dukas paskristylė, Padriezas, pataikiu, dėkui Dievu, plėš kaip nerambuo, kad jį tai pasakys. Tašykitės vyro iki nukritimą. Taigi labas vakaras, mėly Joniškėlio gyventojai ir be abejo kaimynai ir svečiai, kurių tikrai jaučiu, kad yra.
Mūsų jūs turbūt, na gal ir matė, kur YouTube, gal kada per televiziją. Mes atvykom iš tokio miesto, kur jūs nežinot, kuris vadinasi Vilkomiežas. Ar ką nors sako? Ne, o jeigu Vilkmergė? Jau sako, o jeigu Ukmergė? Nu be abejo, tai mes iš Ukmergė, žinokit. Ir kapela mūsų provincija. Gerai, daug nekalbėsim, mes ir pradėsim. Kadangi ruošimės koncertų, tai mes šiandien ilgai miegojom, iki pietų miegojom, nes daina dabar bus sapnelį sapnavau. Suprantama vertimą. Vienu žodžiu, senbernis turi irgi seną žirgelį ir joja pas savo mergelę, kurie irgi jau gauna pensiją. Na, turinys kažkur tai panašus toks. Ne! Thank you.
iškristų mano žirgelis, nors yra pakęs, lekia per kelią, tarsi patrakęs. Mano žirgelis, nors yra pakęs, lekia per kelią, tarsi patrakęs. O dabar, gerbimieji, mes leisim ir jums padainuoti. Ir be abejo, šokti reikia šokti, žinokit, šokti. Kol vasara, kol gražus orai, pašokti. Dainuosim dainą Puokštė rožių nuostabių, tikrai žinot. Tai prašom dainuot kartu.
dainelę sudainuosim, kur irgi vargu ar bus labai girdėta, nes mūsų kolega va šitas, va kur dabar va su šito tamburinu, iš kažkur atitempė tą dainą. Tai mes taip jau mokinomės, bet mums patiko. Daina vadinasi Nemandravok. Tai čia turbūt aktualu būtų daugiau moterims. Nors čia dainuojam apie vyrą, bet vyrai, ai jau mes patylėkim, kaip čia bus taip, bet bandom.
sakyčiau mums dėlama ramo. Alaus bokalų pastatyk, rimtai pradėsiu dirbti tuoj, jeigu ne šiandien, tai rytoj. Sakė, Alvydas sakė, kad čia mažai žinoma daina, bus čia pusė žmonių dainuoja šitą dainą. Tai mato, čia problema tokia yra, kad visi turim žinotą problemą. Mes truputį sukaitom, tai dabar padainuosim tokią ramesnę dainą. Ir ta daina, tai irgi dabar paskirsim tikrai šią dainą moterim. Moterim navo tos dainos autorius. Tiek muzikos, tiek teksto jau pasigirsiu, būsiu aš. Tai yra mano kūrybos daina. Yeah, they're all.
seną dainą. Tai yra, kaip aš vadinu, kolūkinių laikų folkloras. Pamena, tokia daina buvo, oi graži, graži mano mašina. Kas pamena? Pamenat, na kaip nepaminsiu, tai va. Tai dabar mes beveik nieko nepakeitėm, vietoj Volgos įrašym, kad tai Mersas. Paskutinė bergera. Tai bus vėl ruduo. Kadangi jau rugpjūtis paskutinis vasaros mėnuo, ateina rudenį. Šitą kūrinį neseniai pradėjau vartot, kaip sakoma, tai užsidėsiu akinius. Na ką, chebra, paskutinį tai paskutinį.
Žemės dangus nukryžiuotas, nepaliauja širdis naši. Gal norėtum kažką pakartoti, ar iš naujo pradėt. Gal norėtum kažką pakartoti, ar iš naujo, gal iš naujo pradėt. Kolektyvus provincijų vadovas Alvedas, tokiais didybės padėzas. Pataikiu iš antrą kartą. Tam sadikavoja namus Seniūna, Rašt, Skvietka ir Firmins miesto bokals. Neduok Dievam, kad nepamestume nieką. Na. Ačiū. Poper palikat, neduok dėjai, poper palikat. Taip, mėlis vietelė, man iškart smagiau, tamstų vis daugiau ir daugiau ir dar vis daugiai. Esminės krypts, vaikų žaidimą aikštelą toj pusėj, nusimyšt maždaug ton pusėj, vyrų džiaugsoms ton pusėj, kareiviškos pramogos ir jaunus seksualus berniokė ton pusėn. Dabar 15 minučių pasilsėt, pavaikščiat, pasisiot, mes bišilaidės pajungsim, undarauks pasikeisim ir pradėsim svarbiausią šventės dalį. Pasimatam už maždaug 15 minučių. Klausykit, triubelis, einam silsėtis. Mil svetelė, kviečia visačiau scenos. Istorinis moments. Tie, kurie Juniškėlį atvažiuoti nebe pirmą kartą, arba senėjai Juniškėlį, čia žinot, kad Juniškėlį kažkad buvo toks fains vieversiukų kolektyvis. Jis ir dabar yra, tik įsiplašęs po pasaulį, gerokai užaugęs, paaugęs, bet šiandien šito ypatingo šventė visų laikų vieversiukas surinka vieno krūvo tam, kad atlikti jums visiems ir padovanoti jums visiems Juniškėlę miestą himno. Kviečiam į sceną. Župės širdeliai paguosti, Joniškėlio mergaitė dainuoja.
daina ir liūdna ir aistinga, atkartoja lepšinė girelė, apie savo jaunystę žavingą, apie savo gražuolį bernelį. Joniškėlyje bręsta javai, Joniškėlyje auga svilėjai, dygsta jūras sodinti daigai. Joniškėlyje auga svilėjai, dygsta jūras sodinti daigai. Dvaro parke pelėda ūkuoja, dana karto alėja ir dana. Kai septynės mergaitės aukojo, kad krauju jų palaistytų žadą. Dana seną malūną ir sodą, geležinkelio stotį peroną. Pasimatymui vietos geresnės, nesurasdavo mylinčios poros. Pas kartu! Joniškėlyje pieva žaliuoja, Joniškėlyje bręsta javai, Joniškėlyje auga svilėjai, dygsta jų pasodinti daigai. Joniškėlyje auga svilėjai, Stepo narim, kai čia kažkas stovi, jis parašė tos daino žodį, jie anūkė dainavo to daino. Senelis sakė, labai patenkins. Mėnesi vietelį, šitie tokių visokių reikalų turėjom, kas žygiavo, kas kažko pynė, ir kas matė, kas nematė, jeigu tai nematė, labai kviečiam prie miestą Angelą, kito bus mažupis. Aplinkinės bendruomenės audė kyliams iš gėlių. Nepaprasta gražumo dalykai, ir mes norim tiek jiems dėkavonti iš tos gero darbo. Enrikutė, dėkavonės, kilimų pinėjam, nežiapsok, nosis nekrapštyk, žmonės lauk, muzikos nori, alos nori. Va, jaunus muzikantai į telefoną sulindė, jau baigis ko pasižiūrėti, groti jiem reikia. Ir turim. Aha, tu man. Žodžiu, jeigu tai nematėte, kad kartoj, prašom į anapus mažupę miestą Angelą. Norim pakviesti prie mūsų. Hui, o viešpatė, koks lins pavadinims. Meška laukia atstovus, meškaukia bibliotekos atstovus. Ateikit čia, jūs jums dėkavonė už pilimo, pinimo, audimo. Nereikonių, punkrelių ir žiukštonių komandai.
dabar nereikonė, punkrelė ir šiukštonė. Laukiam jūsų dabar. Juniškėlė kultūros skyrius. Čia jų jūs. Norgėlų bendruomenė. Juniškėlė miesto bibliotekos komand. Norgėlai tai. Bibliotek saugoja, mačiau, Danskovo, žinokit, kad jis ką nepridarytų negerą. Ir Nakiškio bendruomenė. Nakiškio. Jo, iš tikrųjų turėjo tokią labai gražią tradiciją, kaip pasakyti, jo nebe naujo tradiciją. Ir manau, jūs sutiksit, kad iš tikrųjų šitas šventė, šitas žolinės išskirtinumas jau iškelti yra žirgų konkursas, kuris jau kelint metai vyks pas mum ir iš tikrųjų labai fain, kad suvažiuoja keliasdešimtis žirgelių, keliasdešimtis sportininkų, iš tikrųjų dovanojimų tokį aristokratiško renginį. Iš tikrųjų, tą dalyką nebūtų, jeigu nebūtų va tos mergiotės, kuri ain su mėlynu suknelė ir ilgas plaukas man iš dešinės pusės, Vytautė Bedalytė, žinokit, yra paplokit jai, ta žmogus nemiek. Ni dieną, ni naktį tam, kad Joniškėlis būtų tų gražių žirgelių sostinė. Ačiū tau. Turim bokalo avižom pasiimti. Ačiū tau. Ir žinokit, kitais metais vėl turėsim žirgelis. Jau iš karto mes jau susakėm, taip kad laukiam kitų metų ir bus labai gražu. Turim krūvo svečių, kurie turėtų pasikalbėti, kažkoje triubelą pasakyti. Ir atvažiavo viešinį iš Pakruoja, Ilon Gelažnikienė. Mėly Ilon, ateikit. Kalbėkit dabar, arba atilaikyti iki kitų žolinių. Ir vėl beterbelės. Kad tie politikai pasimokės. Kad jie pasimokės, kad beterbelės jų niškėlį galėtų nevažiuoti. Tad tiek to. Jau un graždą pasitaisęs. Labas vakaras ir laba diena, reikėtų dar sakyti, nes dar saulė nenusileido už kalbų ar ne, nepasislėpė už šitos scenos. Tai, mili Joniškėlio gyventojai, svečiai, brangus Pakruojo krašto žmonės, kurie atvažiavo paviešėti Joniškėlį, kaip sako, kaimynai pas kaimynus atvažiuoja. Gerą matyti iš šis susirinkusius gausiai. Ir žinot, kaip ir sakė, šiandien turėjo neįlinę dieną ir aš norėčiau pirmiausia tai paminėti Vytautę, nes ten, kur žirgai, ten yra mano širdis. Aš žinau, kaip Vytautė užaugo, žinau, kokia buvo jauna raitelė. Ir šiandien, kai atvažiavau į konkūro varžybas ir pamačiau, kas jas organizuoja ir kas ten padėjo savo širdį, nes tik ne viena Vytautė, bet ir jos mama buvo šalia. Iš tokio, buvau tokia nuoširdžiai, moteriškai, mariškai laiminga. Gėrėjausi kilimais, kur yra širdis, medis, sodas. Ir aš manau, kad kiekvienam verta nueiti ir pasidžiaugti bendruomenių darbais, todėl kad ten moteris lygiai taip pat padovanoja mums džiaugsmą mūsų akims ir mūsų dušiams. Taigi, šiandien labai noriu padėkoti visiems organizatoriams už gražią šventę, už tai, kad mūsų sukūrė į krūvą, kad surinko gausybę atrakcijų ir linksmintųjų širdžiai, dušiai, protui. Ir noriu palinkėti visiems gražaus vakaro, geros nuotaikos ir kaip mėgsta jūsų seniūnas sakyti, tegul pavydi visi šiandien jums kaimynai. Tai su švente, Joniškėlė. Ačiū labai. Mačiau, kad atvažiavo ir Zyvanas Antanas Matulas, atvežė dovanų Gintų tokio Užinsko. Vietoj dovano, sakė, įteiks. Gerbiamas Antanas ir Gintą teikit. Jeigu gyvus, pieną pat, jeigu negyvus, šiaip žinialas. Supratau. Paplokit, nesėdėkit be darbą, klausykit. Nekad matom, nešūdo pakalbą. Dabar jie susimoško tam pirmam lipti ant sienos. Būkite pasveikinti Joniškėlio Respublikos gyventojai ir svečiai.
Iš tikrųjų, jūs mokate stebinti kiekvienais metais, per kiekvieną žolinės. Nesvarbu, ar tai žirgų konkūrai, ar kilimai. Kilimai pasakiau, bet ne per seniausiai perskaičiau, kaip Viktoras Stanislovaitis kvietė jūs dovanoti, paskolinti galbūt kilimus. Ir aš dabar žiūrau, visą sceną išklota kilimais. Mergiočių matyt vis tik nedovanojote, nes jisai to atsisakė, kiek aš atsimenu. Vien žodžiu, švęskite ir stebinkite mus, nes iš tikrųjų Pasvalio kraštui jūs dovanojate beprotiškai daug. Jūs dovanojate Viktorą Stanislovaitį su jo knygomis, jūs dovanojate savo koncertus, jūs dovanojate Donatą Dilį, kurį galbūt ruošitės dovanoti ir Lietuvai, bet tai parodys ateitis. Nes jeigu jį padovanosite, tai iš savivaldybės mes jums kitą dovaną, kitą seniūną surasime. Vienu žodžiu, būkite pasveikinti ir palaiminti, nes ir orą fantastišką turite, ir šventę nuostabę, ir žmonių gausybę, netgi ir savo kariuomenę su Vytenio batalionu. Taip, kad iš tikrųjų šventė Joniškėlyje nuostabi. Ir gero jums visiems vakaro. Sveiki gyvi. Kadangi dovana mano yra meras, aš bandžiau jį įnešti, bet žinot, sunkokai sekėsi. Tai sveikindamas visus miestą, nuoširdų miestą, brangų miestą, Joniškėlį ir su miestelių švente, ir su žolinė, noriu ypatingai nuoširdžiai visiems vietiniams ir svečiams atvykusiems iš kitų rajonų, iš Pasvalio rajonų, padėkoti dėl to, kad šešias kadencijas jūs mane aktyviai palaikė. Iš ties, po šešių kadencijų aš toks vienintelis likau parlamente, kurį jūs rinkote tiesiogiai vienmandatėje apygardoje šešis kartus, bet laikas ateiti, laikas suprasti, kada reikia išeiti. Todėl iš tikrųjų aš šitam statuse atstovaudamas jūs paskutinį kartą sveikinu su miesto švente ir dar kartą nuoširdžiai dėkoju už tai, kad jūs suteikit man tokią galimybę. Kaip jau meras užsiminė, aišku, aš irgi rekomenduoju rinkti nuoširdų, aktyvų, patriotą, inteligentą, išsilavinusį, išprusisį Donatą Dilį. Tikrai seniūną surasim, jeigu jau jūs pasitikėsit ir išrinksit. Na, o aš, kadangi mokinausi gydytojų būti, tai šiuo metu išsipirkau specializaciją, specializuojusi ir moterim galiu pasakyti, galbūt dar kartą tapsiu moterų gydytojų. Ačiū visiems su švente ir laukiu jūsų, jeigu jau ką. Va šitą atsisveikinimą kalbus iki. Diev padėk. Jeigu yra tojų didesnių Antaną gerbėjų, to juodoj palapiniai apžiūro pradės po 11, sakė. Iš tikrųjų, nesvietiškai malonu, kad yra daugybė žmonių, kurie padeda Joniškėlį šitą šventę ir aš noriu padėkoti dabar tiem žmonėm, be kurių nebūtų šito šventės. Tai yra mūsų didieji rėmėjai JLD ir Manto Rimkevičios Ūks paplokė šitiem žmonėm. Už jų indėlį, ačiū Inga Donatą Diliui, ačiū Geršulė įmonė, Joniškėlė paminklam, Renaldo Sadausko autoservis, Dariaus Macelė ūk, Raso Židonytės ūk, Valda Mulevičius ūk, Klub Mažupė, UAB Lūkėsa direktorių Artūr Savitsk, Saulio Ščiaba ūk, AB Pasvalio žemdirbiams, Indritus, ačiū už pagalbą agrarinėm paslaugom, Joniškėlė miesto apylinkių seniūnijos darbuotojam, Vytenė batalion, bibliotekai, kultūros centrai, Vytautė Bedalytė, Dalia Ukotskienė ir visiems, kurie prisidėjo prie to šventės. Ir dar vienas dalykas, ką mes neturėjom ne vienais metais, šiais metais kažkaip pagalvojom, kad pabandom, kad to šventė prisidėtų vis po biškį. Ir ačiū mūsų Aušrytei ir Enrikai, kurios ėjo per miestelį. Ir ačiū kožnam iš jūsų, kuris kas euro, kas du, kas tris sumetės į to vat bendro kapšo tam, kad būtų šita šventė. Pasiplokit pat savo. Ačiū jums visiems. Viskas, baigiam tą aukštinę sąmonės, vyriukai, kurie pakeliu iš Londono į Zanzibaro, vyriukai, dėl kurių alpst moters bet kokio amžiaus, moters, kurios draskas stanikėlis ir graužės nags, formenai iš vaškų, vieš patvyrė stiprybės jums šiandien. Sveiki! Gerai, galvojau, nepaplosit.
Taip, tai kaip laikotės, kaip šventė, patinka? Negirdžiu, garsiau galit? Patinka šventė? Gerai, gerai, taip ir tikėjausi. Taip, tikrai gera šventė. Labai džiaugiamės, kad mus pakvietė. Turbūt pirmą kartą Joniškėlį koncertuosim, ar ne? Tai aš pirmą kartą koncertuosiu, jie ne pirmą, tai labai gerai, kad pakvietėt, nes duosim garo, šlagerių ir šiek tiek roko prieskonių. Ir buvo dienos margos, ir naktys baisi gilios, gegužės vyšnom rinko, laukų žiedų pripylė. Rūkiais per lauką plaukėm, ir vargo netikėjom, akim išraižė dangų, kalbus kalbėjom. Žinau, kas daros, oi tada ledo lūžė. Ir kas mane nugirdė, ar tai jau ar gegužės. Nagi visi gežino. Nebežinau, kas daros, oi tada ledo lūžė. Ir kas mane nugirdė, ar tai jau ar gegužės. Džiaugsma žingsniais, lygiom dalim dalinom, dangus žaibais žėrėjom, lietus lelijom lijom. Dabar tik tai beliko, vieni prisiminimai, nes mūsų meilė buvo tik tų vaikų žaidėmai. Nebežinau, kas daros, oi tada ledo lūžė. Ir kas mane nugirdė, ar tai jau ar gedužės. Nebežinau, kas daros, oi tada ledo lūžė. Ir kas mane nugirdė, ar tai jau ar gedužės. Pirmą kartą gal pamoto spadimas. Ir jūs atris ir jūs. Ne. Oi tada ledo lūžė. Ir kas mane nugirdė, ar tu jau ar gegužės. Sako mano ir. Ne. Oi tada ledo lūžė. Ir kas mane nugirdė. Arijalda ar Wolfas Engelmanu, ne? Ir pavanom. Nebežinau, kas daros, oi tada ledo lūžė. Ir kas mane nugirdė, ar tai jau ar gegužės. Nebežinau, kas daros, oi tada ledo lūžė. Mane nugirdė, ar tai jau ar gegužės. Ir kas mane nugirdė, ar gegužės. Taip, šumaliai. Na kągi, mes iš pradžių, iš tikrųjų jums galbūt klausimas, ko tikėtis iš mūsų. Tai mes iš pradžių šiek tiek pasilinksminsime ties tokiais lietuviškais šlageriukais, kurie iš tikrųjų yra nuotaikingi, o po to, matau, turime ir roko fanų, ne?
Labai gerai, labai super, taip šiandien. Tai jo, ant galo bus šiek tiek ir rokesnės prūkų. Realiai mūsų aprangos pasako, kokios dainos bus, tai į mane pažiūrėjus bus šiek tiek rokavo tokios stiliaus. Čia šitas kraštas šlageriai. Taip, gerai, o dabar su hiperbolės išgalvotų gyvenimu. Stasių vyrų turiu? Na šiaip šitą narį skaitą labiau moterims Stasiams, bet... Kas yra Stasiai tegu šokio rock'n'rollą, gerai? Pabandom. Kruda nakė, joda plaukė, žyba bėdo, nepavaukė. Kruda
ką, pagrom vieną hiperbolės dainą? Reikia dabar šiek tiek ramesnis, ką? Prožektorių sceną. Ačiū tau, Grantai. Hiperbolės irgi skambėtų, aš dar dainuosiu, ne? Aš viską užmiršau ir viską tau senai atleidau. Sugrįžk, vardu prašau. Tu vėl gyvensi manyje. O jeigu ne, kaip pražiūrėčia poro šoną, ką? Tik susitikime per klaidą. Aš viską užmiršau ir viską tau senai atleidau. Nagi, kad žemžus, viską prie manęs, aš tai myliu, tai šitą jums panaidė. Tik ką jis toliu pagrausinio. Aš tai myliu, tai šitą jums panaidė. Tik ką jis toliu pagrausinio. Snogęs ilgesys širdies išdegino kraštelį. Ir ašarelį debesis nuplovė nuo skaudo šešėlį. Aš tai myliu, kad rodas ir tavį galiu. Uždegi čiūnę jausmą ugnį, tik tave dublė, tave dublė. Jau iškėliu palygo. Aš tai myliu, tai šitą jums manaidė. Tik airis tolimo griaustinio. Aš tai myliu, tai šitą jums manaidė. Tik airis tolimo griaustinio. O dabar jis mini gerai tą mūsų papanomė. O galima tik išgirsti vyrų balsus, na? Aš taip myliu, šitą jums manaidė. Merginas? Na gerai, o dabar pamano visi vitalė. Aš taip myliu, aš taip myliu, šitą jums manaidė. Tik dar stovimo graustino. Aš tai myliu, prišitą jums manaidė. Tik ką atstovimo graustino. Aš taip myliu, prišitą jums manaidė. Tik ką atstovimo graustino.
Ačiū. Visi žinome, kadangi meilės dainose niekada nebūna per daug, tai jūsų dėmesiui Vaidas Baumila myliu. Ką darysiu pradžioje, turėsit ir jūs atkartot, neįsigaskit, žodžio nėra. Nes dažniausia problema yra, kada žmonės nedainuoja, tai tiesiog nesimina žodžių. Bet čia labai paprasta, žiūrėkit. Dar pabandom, gerai. Pabandom dar. Jau, viskas bus gerai, jūs įdrasins dar. Niekada nepagalvočiau, nepasijuočiau, truputį iš to, kad nemiegojau antrą naktį. Spaudžia, kas nuo karto spaudžia, kažkur ten širdis, visi mirus tavo leidą. Myliu, kurbita iš tave, myliu, kažkos pinstas, kurbis dabar, man atrodo, man atleidė. Ši bus nedaug, spalas yra, vienas aukščiau, man aš galvoju, vienas, kad tavęs, bet tavęs užsipai, tu negalėčiau išgersi, tu iš to jūro, aš iš sostinės, tavo rankas pasada, tik atakas baudu. Kuri kač tada myli, aš kas kistas surinys dabar, man širdis nedaus, mano siela, jūs nuvišiaujai. Tau atrapo palaudos, neužtenka jeigu sulauk pagaliau. Susitikiu kilo dienos, nebelauksiu, nebeištesiu. Gimas manas ir iškėlėtas tave, oh. Kurbūt aš tave myliu, aš mūsų kūstą sutinys dabar. Mano rutinį, mano meilė, jau širis nedaus, mano siela, tai mūsų lašiau vienau. Kažkoks. Kur mano meilė, jau žiūrės. Mano? Gerai, o jeigu vyru patinuosiu ir? Myliu, turbūt. Kažkoks. Kur merginas padengti? Mano meilė, jau širis nebaus. Mažiau tą paskutinę akordą. Labai gerai. Nu dabar, vyrai, ieškokit gėlių, nusipirkit ar išraukit kažkur iš sodo, nes daina kita bus,
apie gėlę ir ne bet kokią, o lauko gėlę. Nusijuokiusi pingasas ir akių daugiau neslėpki. Leisk įkvėpti daugiau oro gaivaus. Tu laisva kaip plaukų galė ir lengvai nevestinga. Dar širdyje atgims daina. Važiam visi kartu laukų gale. Šalia, šalia. Pasikviesame į dylą. Leis palikti sam žemės dukra. Gatvėje žmonių minė jau pamiršo šio dylą. Jie prabina tims visų ją. Tikra lietuviška šventė neapsieitų. Orchidėjos. Ne, be orchidėjos irgi, bet jos šiandien. Kažkas dar sakė orchidėją, ar man pasigirdo. Na taip, bet ne orchidėją, aš irgi norėčiau. Aš žinu tik kokią kitą. O, atsipšu. Arondo, kokia? Margarita. Yeah.
tave, tik savo jau, gal tik bei, gal tik bei, susišalia. Ant kėdės, pieni šienas, ant grindų, šlapios pėdos, o širdy, sumaištis, apygama. Dabar, nes kai žinau, Čilina pas jūs grob šiandien, taip? Ir irgi turi šitą dainą, tai va, galėsit ir sis kartu padainuoti. O dabar klausykit. Grantai, artėjame prie 80-ųjų roko? Artėjame prie tokios muzikos, kaip ir aš dabar apsirengęs. Tai bikeriam tikrai patiks. Patiks? Bet nežinot, ką grosim dar? Kunigundą dabar grosim. Nepatiks bikeriam kunigundą? Nu, atsiprašau, nesu. Gerai, manau patiks visiems, kas šiek tiek jaučia tą, turi dar tokio roko savyje. Ne mūsų bosisto roko, bet stiliaus roko. Tai daina jums, važiuojam. Aš dėl tave, atsiprašau, šitą. Gerai, kas žino Zizi Top? Kas žino Zizi Topas? Ir yra viena daina iš tikrųjų tokia, gera labai. Leiskite pradėti. Sharp Dress Mail! Clean shirt, new shoes, and I can tell what I'm going to do. See you soon, black tie. Come watch the diamond ring.
gonna go crazy by the sharpest pair. Pasakyti šiek tiek juokingą dalyką. Man patiko šitas vyras vien dėl to, nes jisai neturėjo net kožos, bet su va šita lemenė taip pat prisijungė prie šitos muzikos, tai ačiū tau, labai fainiai buvo, paplokim ją. Tikrai fainiai. Thank you.
ir savo kūrybos. Šį kartą per priedainius turėsite ką veikti, bus labai faino, bus tiesiog du žodžiai, jau žino, įsiklausykite ir... Ei, klau, supratot čia mus, nes mūsų programą jau pabaigą, mes jūs atsibonom, jūs norite geresnių muzikantų, tai žiūrėkit ir... Ei, klau! Pavarnam, ant išlėkite mūsų pikti, ei, klau! Sakykit greičiau į kitas ten, ir ei, klau, ei! Kuris su piktis, ei! Kaip galas, jūs tik žiūri, nu, pabandom ir... Supykit dar labiau, eee! Nu jau geriau, grantai gal tavęs klausau daug, na? Galas tikrai turėtų... Žiūrėjau, viena pusė geriau dainuoja. Kaip? Viena pusė? Patikrinam. Ei, klau! Silpnai, grantai, silpnai. Aš neturiu tokio balso kaip tu, pabandom dar, kad padėkit, man nenoriu prieš Gabrielį kėdos pasidaryti. Suojau. Ei, klau! Mano centras geriau, žiūrėk, ir... Klauso mane. Geriau, rokit, kaip tau? O, toks piktis, o jeigu visi, visą pusę paminėtų, ir... Ei, klau! O, čia naudėjom atrodo, kad visai neiškėlė, kaip aibės. Gerai, pabandom tą dar iš karto. Kai tu buvai šalia žaigtis, kai tu man pažadėjai tik, kad nenutiko būti su manim, neieškoti kitų vietų, nenorėjai ištisėti šito. Na, tai kieno pusė geresnė ir? Tau sunku nebuvo kuka, nesvarbu mes atsartyma, neštekėtis atvės burma. Stalo buvo pastatyta, aš tau patikėjau savo meilę visą mano širdis palikus gniuždyta, nes tu rinkaisi mylėti kitą. Jau žinot, ką reikia? Ei, klau! Tau sukurvė nebuvo gura. Ei, klau! Nesvarbu, nes atsartyma. Ei, klau! Nešnekėtis atvės. Sakyčiau užuominomis, žiūrėkit. 80-ieji. Anglija. Blondinas. Billy Idol. White Wedding? Ne. Bet jis ir galėtume. Bet ne dabar. Gerai, kaip jums toks? In the midnight hour, she cried. Žino. With the rebel girl, she cried.
princess would go. Listen to little angels, she came home and her eyes glow. She said, you got baby, got a license for love. And if you lose fireless, I pray out from above. Because in a midnight hour, she died above. With the reveling girl, she died above. In a midnight hour, above. With the reveling girl, viskam ateina galas, ane? Nu, negyvybėms mūsų laikų jau. Tai dabar skambės mūsų paskutinė daina, dar visi nepabėkite, nes irgi turėsime šiokį tokį, na, ne siurprizą, tai visi daug kas daro, bet mes negalime tiesiog be to išvažiuoti, jūs patys suprasti, apie ką mes. Siurprizą? Daroma? Ne. Aš galvoju, tu kažką dovanuosi? Tikiuosi ne mano Opel, nes... Mano Peža? Gerai. Taurano? Gerai, atsiprašau, nemažinu dabar. Feromonai! Feromonai!
tave, nors tave šaltis kurto vėlas ir plaukia. Jūsų tave, sakyti kur važiavę jo ne. Kas tik tave, jūs tik tu pratsigėlus ryte. Kiek aš pamenu kvėdė. Ir jums, kad žinotumėte mūsų vardus, mes jūsų ir panašiai. Aišku, mes jūsų visų tikrai vardų nežinome, tačiau jūs esate mums Joniškėlis, gerai? Ar čia turime iš Pasvalio? Iš Vaškų? Iš Biržų? Irgi turime. Šunų, nežinau, kas dar? Pūšalotas, Grantų gimtinė. Iš Pūšalotą? Klausyk, turėsit du į fauną, gerai. Ką mes norėjom padaryti, tai tiesiog pasakyti jo ir mano vardą. Tai yra, jamų dažnį dievus, kurį girdite šių kolonėlių, garso banga, kur jums muša kažkur ties, kaip sakytų, kinkom. Tai yra Rokas Kaziliūnas, bosinė gitara! Roko brolis, tai yra Benediktas. Aš kartais ne visada iš tikrųjų sakau tą vieną teiginį, kad basistas ir būgnikas turi kartu saiti. Nesakyk, kad vienas kitas. Atduok pabaig. Ir jo, ir jie, kadangi yra broliai, jiems yra visiškai lengvai tą padaryti. Aš nežinau, labai gerai kurti grupę nuvidėjų, nes tiesiog visas ritmas yra ant jų. Taigi, padėkokite Benediktui Kasliūnui, būgnai! Na ką? Jau pradeda grot, gerai, pristatau. Gaila, kad jis iš tikrųjų sakiniais, nes jis yra labai gražių akyčių savininkas, krantai. Jis labai gėdėsi, gerai, tai yra, akrilinė gitara, pritaramasis vokalas, ar kas tai bebūtų, suglumėjitras, Grantas Aneišienis! Savižienės, dar gal prisistatau, bet norėčiau daugiau plojimų Gabrieliui. Nepasakysiu dar pavardės, noriu šiek tiek apie jį. Va dabar išgirsit solo, tokį solo, kad tu pasitreniruojai, paplokit Gabrieliui, lėks vilčiūnų! Neužkelt kardenėsgi! Gerai, solo!
gal tu geriau pagrotų? Ne, nepagročiau. Kažkada darėme tą bairį, bet nesvarbu. Bet iš tikrųjų, ką norėčiau pasakyti, tai ačiū jums čia, kurie susirinko paklausyti mūsų ir ne mūsų gabalų ir panašiai. Paniniavote, padainavote, kas pašokote, plojimui jums, plojimui mums ir ačiū. Kam patiko mūsų kūryba, mūsų aprangos, mūsų akiniai, stilius ir panašiai, galite mus rasti socialiniuose tinkluose, tai yra Facebook'e, Instagram'e, 4men10. Tai kaip 4 vyrai lietuviškai, tai 4 men vyrai būtų lietuviškai. Šiaip toks fun factas, kažkada... Jo, biškį muzikėlį primažinam. Pasakysiu, ar žinote tokia Linkuva? Ten mums parašė for man, kas išvertus reiškia vyrams. Tai mums buvo iš tikrųjų biškį gėda lipti ant scenos, nes galvoja, kad čia ateis kažkokie, žinot, na, kitaip labai apsirengę ir kurie būtų skirti tik vyrams. Tai mums buvo iš tikrųjų nejauku, bet mes pasakėm ir mus priėmė labai labai gerai. Tai iš tikrųjų noriu pasakyti, kad mes nesame vyrams, mes esame visiems. Ir mes esame for men. Gerai, supratot? Labiau panelėms, labiau panelėms. Aš už save. Jo, labiau grans apie save. Gerai. Taigi, grupė 4men atliko savo programą. Ačiū jums. Likime gražaus likusio koncerto. Ačiū jums. Nors draugė sako, neik pas jį. Neik pas jį. Tu kvieti jau mums taksi. Taksi. Nors draugai man sako, eik pas ją. Eik pas ją. Jau senai, jau senai buvai tu kelyje. Feromonai. Pasirodo tai. Taip, ar galime daugiau? Pasirodo kas? Feromonai, feromonai. Pasirodo tai. Gerai, pabandom dar. Pasirodo tai. Feromonai. Atsiprašau, kad negirdėjau, nežinau. Pasirodo tai. Kažkas dar visų. Pasirodo kas? Ir pasirodo kas? Vero, vero, dar! Kas taip kvepia, kas taip gunda? Atsigėlus ryte, kiek aš pamenu, kvepėjai, tu taip pat vakare. Tu ieškoji kvepalų sumaišius rankimu ką? Pasirodo tai. Švашку. Форме. О как артот? Шлагерий и рокас. Норю посижрети, уж ка einam. Gerai, kas už šlagerius? Už seną gerą roką. Net nereikia daugiau balsą.
Žaislus. Ir prašyms garso operatoriam, padarykit vietos šokėjom. Labai prašyms yra sekančio atlikėja. Stumkit tos būgus, nafikit ir toliau. Ar gerai? Taip kaip prie nabašnika maždaug tas toks. Ar gerai, Juniškiai? Dėkui Dievui. Primenu, kad 22 val. Šito vietoje buvo tai, kada niekad nebuvo Juniškėlė miestą sodį, reklama Juniškėlė, muzikins lazerių šou. 21 val. Čilinam, vyrai atvažiavo, šyl,
nunešėm keturis uzbons, tris pirmoką, du antroką. Daugiau kaip dievas duos žodžius. Kol kas sėdžiu laimingus įsiviepę. Vat. Prie triubelės norėtų ateiti dar vien žmogus ir iškėlė gaspadoris, seniūns Donatas Dylis. Gražus, ilgas plaukas, visišukavęs, kas ten susipynės, mažko pasakios ant naktis. Labą vakarą. Nu, tai kaip jaučiamės, seniškėlis? Turbūt gerai. Žinot, kentėjom, visi aplinkų šventė, dainavo, šoka, taip toliau mes kentėjom. Pagaliau atėjo šventė ir mūsų kiemą. Ir tą dieną, tą šventę, mums laič pasijūsto tik ir miestą. Kada žmonių jūr, mašinų kamščiai, daug triukšmą, pusę naktis kažkas nemėg dėl gruojančios muzikos ir siaučiančio jaunimą. Taip kad padarom to dieną dar labai įspūdingesnį, kad vėl prisimintum vesmens. Gerą vakarą, gerą laiką ir švenčiam taip iš dušės tikrai. Gerą laiką. Tai ta prasim, kad eisi į Seimo, kad pensijais pakelsi, dabar man jau kalbė tos dalykus reikia. Tarkūnas. Gerai, dar kad noriu tam stipriminti, kad generalinis šventės rėmėjas yra mūsų Niškėlio bravoriuks Jolda ir Manta Rimkevičia Ūks. Plojimas šitiem žmonėm, jie įnešė ženklio sumo tam, kad turėtum iš to gražio šventę. Turim krūvo žmonių, Ingo Donato Dyl, Keršulė įmonė, Niškėlė Paminklas, Renatas Sidausko autoservisą, Darius Macelė, Raso Židunytės, Valda Molevičius Ūks, Klubo Mažupė, UAB Laugesta, Saulė Čiaba Ūks, AB Pasvalio Žemtiekims, Indrytus. Jūsų plojimai šitiem žmonėm ir tom įmonėm už jų paramą, už to gražio šventę, už tai, kad mes jau kelint metą, pačio gražiausio metos dieną turim gero oro, gero nuotaiko, gero kompanijo. Vyrai baig savo šniur susirinkt. Žinokit, kaip pasakyt, ta žmogus, kuris dabar lips ant scenos, sakė, tik nekalbėk jokių nesąmonių. Nevadink visokiais baisiais dalykais, aš nekartosiu tų žodžių, kurios sakė. Žinokit, aš net negalvoju tą dalyką daryti. Aš manau, kad ir man, ir mano kartą, ir daugumai iš esančių žmonių, šitas žmogus, aplama, ta žmogos pavardė, tai yra tam tikrus sinonims lietuviškos estrados, sinonims žodžia šlagerinis, ko gera beje dainų, beje balsą, beje charizmas mes neįsivaizduojam. Ne lietuviškos pop scenos, neplame scenos. Ar gerai pasakiu? Va, gerai. O dabar kaip jau sakė, svečias iš Klaipėdos, Simons Donskovs, tyli rami. Labas vakaras, ponai ir ponios. Prieš jūs aukštas, lieknas, garbanotas artistas. Man paklausim čia dar. Aš Simonas Donskovas. Aš nusilenksiu, o jūs man susižavėję paplokit. Ačiū. Aš klausiu seniūno, sakau, kokia čia rimta šventė bus. Kokia rimta šventė čia bus, jis kokia ir daug žmonių sako, mes jeigu darom, tai vieną kartą, bet kaip reikia. Nu, tai aš sakau, labai fainai, labai daug žmonių, labai gražiai. Aš norėčiau, kad jis mano dainavimo metu kažkaip judėtumėt, plotumės, o jeigu jūs pradėt šokti, kada jūs tai darot, mes artistai jaučiamės labai reikalingi. Ponai, šį šventę atvyko ne vienas su manim šokių grupės, dvi mergelės, va. Nu, aš kaip sakiau, mano dainavimo metu jūs norėčiau šokti, darytumėt kokį šventę. Vaikai, kurie neištikaus ar gražiai pašoks, aš turiu prizą, mano pigiausias prizas 340 eurų. Taip kad prašau, jeigu gražiai pašoks, neištikaus, gaus prizą. Kągi, ponai, kviečiu linksmai ir maloniai praleisti laiką su manim. Važiuojam! Gazo visur, paklausykite, sėdėsiu, diskonėsiu. Hey! Thank you.
laisvė sugaunu greičiau, šaukdamos į medžių privilėja. Aš šalia tavęs, aš niekur nedingau, ten kur tu, aš paskui žlipsiu, ten tas nuėjo. Rėdėlio, tu padėjus keli, koks buvo aš keli, jei norėsi, ha, ir mano žodžiai atikėsi. Tu mane žinai ir aš tave gerai žinau, ir viską galiu dovanoti šiandieną tik tau. Pro mane gyvybos jums niekada neleisiu spūti tu. Man jau užtenka saulės, dar tos puikus pasaulis mums bus dosnus ir nekerštinga. Gerai jau šokėja, dirbančios blakstienos tavo geresų akių, nešančios į žemę gaidėsą. Aš žinau kodėl su tavimi einu, toks buvau ir toks dabar esu. Tu palikim keli, koks buvau aš keli, jei norėsi, a, ir mano žodžiai santykėsi. Tu mane žinai ir aš save gerai žinau, ir viską galiu dovanoti šiandieną tik tau. Tau visos mano dienos kris proga nekaisti emocijos, ir kad tu neleistus būti tu. Aš pasakysiu, aš pagarduosiu, gerai, aš sūkiu pat. Nebijau, aš nepabėgsiu. Juk. Gerai, dar kartą nepabėgsiu. Dar kartą. Ne, aš. Juk. Jau geriau dar kartą. Bet tik negeriau už mane pasitengti. Gerai, aš. Juk. Nebeduosiu jau. Gerim, gerim. Kažko, o tebi gerai. O, tau visos mano dienos kreis, pro mane kaip jėmos jėmos, niekada nesu sutiktu. Ir man jau užmėgnės savai, tas to puikus pasaulai savo, o tos namus ir nekistinga. Ir tau visos mano dienos kreis, pro mane kaip jėmos jėmos, niekada nesu sutiktu. Čia palaikant į grupę, paparacinę šoką padedamą. Pana, aš vizuoju, aš turiu užlipti ant scenos, bet aš noriu trupučiu, kad čia dar pastovėti, paskui aš jau užlipsiu. Pamatysit mane, aš labai aukštas. Gerai, važiuojam dar toliau. Tomukai, važiuojam. Jada! O taip, gerai, žinojam visko, ir manės, ir manės, ir žemų, ir visko. Mikrofonė, ir minutė. Žemų, sekundė. A! Ir net po vardų kviečiu
pasakyti. Kiek daug gražių vardų gražioj šaliai, o tu palaukite dabar. Nedainuokite spalučių. Dabar bus pragrojimas, žmonės paplos, o jūs pakartosit judesį, kur aš jums parodysiu, gerai? Pasirūkite dabar, tai bus labai sėdingas, palaukite. Taip. Nu, žmonės, pasigailėkit, paplojam. Taip. Žiūrėsim. Taip, dar. Taip. O atsirėm, mokas, lengvis, taip, lengvis. Oho. Tu žiūrėjau, kad nežinia gerai, kad atsipos nepabėgėti. Pasi dar vieną žingsniuką padarysim ir visi. Grįžtų namo nakčia, namos viena kančia. Reikia to vardu kviečiu, neto kvapu kvepiu. Tave aš vadinu vardu, bet vis ne to. Kaip vieni mane žiūri grūti. Kiek daug gražių vardų pasiruoš gražių šalį, o to. Žiūrėkit, kaip darysiu. Žiūrėkit, kaip pasiruoši darome. Hep! Vien, du, trys, kojitai viršų. Hop! Ir atgal, ir vėl į priekį. Ir kojitai viršų aukščiau. O. Dar kartą būtų. Eikit to. Čia aš ant šokėjus užtaikiu. Ačiū jums labai. Ačiū labai. O čia daug kas nori. Kaip mestelėjo koja. Gerai. Dabar aš noriu pat... Ateikit, merginos, pasiaudėkit čia. Jis nori pamatyti jūs. Aš... Ateikit čia. Ateikit, moteris, jūsų šventė. Einam, sako, ko vieni. Gerai. Dabar toks mūsų bendras viliotinis, aš tokį valsiuką padainuosiu. Jo, nes vyrai irgi nori pašaukti gražiai, nes tik net nenori, irgi nori. Na, gerai. Bendras viliotinis. Važiuok. Vienišais vakarais vaikšto tėvėjas tokais rudėmi dėsvėtos daužo
geras, ten toliau pašokit, aš viską bit trupučiuką jo, nes... Ne, ne, tiek būna moteris, man čia patinka, aš jau pripratau. Aš jau aukščiau atsistoju, va, žinokit, kaip scena, kaip matyt. Jo. Kadangi aš paslaipė diškis, tai norėčiau dainelę vieną apie jūrą. Daina bus, vadinasi, Jūra vakare. Važiuojam. Padarom kokį ratelį, šia šventės. Baigit paparacijas, važiuojam. Vieną. A! Visi ratelį padarom. Darykit aš. Gerai, darykit, darykit. Aš sakysiu tą dalykį. Sukam ratelį, sukam, sukam, sukam. Taip, čia vyrų nėra, tas blogas. Gerai. Gerai. Ne, ne, ne. Jūra vakare, tai saulės raktas vis grįstantis gilin. Įdelmais blėkšnoja šiaurės vėjui. Atgal sukam pūdų į tolin. Laivų kelynės kestančias gėlės. O dabar vyrai tegul ateina į vidurį, o moteriškos jos paspaus. Paskui sukam ratuką, sukam vyrai. Į jūrą vakare išmes prikėrusius tinklus. Ir nuomen žemyn prie mano miesto kojų. Paspaučiam, kad niekas buvo nudelčia. Nakties viliojančias. Smato vynas toje parodys išties. Taip. Jūra kundo smėlį, tramno vėja, uosto gėmėja, tyla sėja. Thank you.
paskaitykit, kas čia parašyta. Aš padainuosiu, jūs išgirsit, pasiklausysit, pasukė bus priedainis antram stulpelį, aš jums duosiu mikrofoną ir jūs du kartus tą padainuosit, gerai? Palaikymus. Ką, važiuojam? Paėdėjo traukinys, tikslas netoli visai. Aš žinau, kad ne kasdien pasitaiko proga dviem. Nieko, nieko dėl tavęs, man negaila jau seniai. Kol šipsaisi taip plačiai, viską duodu tau vienai. Aš tai blogai, bet toks, kad važiuoja traukiniai. Vien, du ir penki, nuvažiuoji kur jie. Aš tai blogai, kad važiuoja traukiniai. Vien, ir penki, nuvažiuoji kur gėdė. O štai, dabar ateikit prie manęs, aš jau paskaitosiu. Sustojime nestovėti, o toliau suvėti. Nieko man tu nežadėki, nekalbėk, nepavydėk. Visada buvau ramus, pamenu anos laikus. Traukinys gera vieta, imkite ir dainuoti priedai. Tai čia jums nuo manęs, ačiū labai. Čia nuo profsąjungos. Ta moteriška man sumaišė. Žinai, dainininkė yra neįdomu. Įdomiau yra, kad ateina, padaro 141 gramą ir moteris nebūtų.
Čia, aš turiu dabar tokią kažkokią tokią kaip filosofinę dainelę, čia moteriškų pasvajojimą ar kaip, ar padarom vieną. Ai, žinot ką padarom? Padarom tokią, kur kažkaip visiems patikdavo jinai anksčiau. Tu man čia bus septinta, aš tau sumaišysiu, kad jūs reikalus. Čia bus toks irgi bendras. Nori visi ramiai pašokti, paskui vėl bus gerai. Tokia sena daina, visiems anksčiau patiko, aš labai daug kartų dainavau, vienam žmogui prisimenu per 2 paras dainavau net 53 kartus. Jo, per tai visur dainavau, aš jau pirtį dainavau ir visur dainavau. Ir kas pasiems, aš norėjau jau vieną stulbelį ir praleis priedainį, jisai pakyla, jau padarės atitinkamį savo, nepraeis. Taip, gerbė. Važiuojam. Nu, moteriško šiai jau vyrai, vėliokis moteris. Nu, man visi čia lėdė. Krantas aš ir tu į mano kūrą. Nesiliaujinti daina, nesiliaujinti daina, kaip mano mintys. Tik dangus toks pat, nesko dadinti. Tik pakalis koji, tik jėgų šiandienės. Savo šešėlį žmonės klausia kur tu. Taip išlaikščioji, prisimyti savo meilės. Ir dingo galvoj tada šaukui vartu. Tik tai pakratės koji, tik lėtų mišelių meilės. Savo šešėlį žmonės klausia kur tu. Tai tu dabar štų išorį, prisiminti savo meilės, ir rūkai daugoj tada, šaukti vartu. Kur žino tu? Gal ir tu prisimeni, gal tu prisimeni trumpą laimą? Kai aplinkui viskas greit, kai aplinkui viskas greit, pasikeitė. Tik dangus toks va, tik dangus toks va, ir jų mūšė. Ir visi savo svajonę puošę. Tik pagina pradės stoliai, tik lėkų mušelių eilės. Savo mušė čia visą manęs, klausia kodų. Shut up!
šoną. Ai, susimastė visi. Ačiū, ačiū labai, ačiū labai balsų stygų, man tada saldainį dainininkui dainavimo metu. Labai tikrai, ačiū. Jau sunku pravalyti su saldainiu vidurį dainavimo. Fantastika, ačiū labai, ne, nuoširdžiai. Gerai. Aš dabar tuomai tau sumaišiau viską, dabar 43. Trupučiu atsimasti. Labai fainai pamastyti, pagalvojai, aš turiu dar tokią pasimastinčią dainą, bet ai, galvoju, šį šventę, ką čia pamastysiu. Važiuojam. Aha! Palikę Dievui prydę, o paukštis plačiais patrus išskleidę. Paukštis rydę atskrido, dėka širto žino taką, kur sveda reik šaltinio. Ten sveidžias priodai kvapios, žibuoklės pirmūnį. Žodį ne vieną švelnesnį, ane šartino spintinę, daug neįsienkaičių šiausmo, lūpų visių padėtymę, menės pavasarį jausiu. Rūkai vartį vėl atsvinko, jau laikas grįžtų namo.
ateik, ateik pas mane, ateik, ateik, gražuolė. Ateik. Koks tavo vardas? Vėjūnė. Vėjūnė, va, aš naudosiu tokį daiktą. Čia yra piniginė. Pasakyk mamai, kad pridėtų pinigų. Sakyk, tau reikia. Sakyk, mama, daug 120 eurų. Kaip tik tau. Eik, pasakyk jį. Ai, mačiau, tai koks skirtumas. Tomai, 303 pusė. Ponai, čia bus, na, visi ploja, jau. Paprašyk, paprašyk. Ta piniginė laimė, ne, aš žinau, mama, duošimt, paskui, gerai. 303 bus, Tomai, čia ta dainelė visi žino. Padainuokim priedainį kartu su manim, gerai. Jūs ten kampe, jūs ten, ateikit, matėte žmonės, ateikit, pasirodykit šokį. Arba šiandien senus. Gerai, važiuoju. Ne, man čia labai gerai, aš nelipsiu į senus. Aš matau, pasistėbęs ant to stovį. Išsitėpė, ne, tiesiog. Dūmų nereikia. Reikės miško tarp, tarpsia tik lietus plaka. Jau ruduo, padarykit raktukonį. Jau ruduo, drena neknotė šaka. Dar gana šiaurys išneka. Jau ruduo, jau ruduo, pabandom, kam nusinešėsi. Tomai, padaryk iš kitėlio, noriu. Transiavo mozės, tu girdysi, kam pasiėmė. Kampa, maža. O, oras šiandien, matau. Labai, labai, galiu čia. Neduosiu niekam rūpinuoti, gerai. Paliklas vieną lapą. Vėlai gal spūti trapo ant šakų, ant šakų. Saulės paskutinį lašą, eikus vysku vanešą. Ant akų, ant akų. Pavanto priedame visi, kartus. O, o. Pagel, pas, kam pasiėmė? Mažu. Jums neduosiu. Mama, rūpiu čia. Ir pasiklojam patį savo. Gerai, gerai. Ir prie tai lūkas visi. Kartusinė aukštą. Viso žadasi. O čia moteris, kad jau pasiėmė būtų. Man labai labai. Matai, ha? Reikia dušės miško dar. Dar pasitiklėtis plan. Jau duos. Jau ruduos. Faina, moteriškom supiešė toks elelis. Drebina neknutę žaką. A kodėl aš ne? Vyrai nešoka, todėl aš šok vienas. Dar moteriško. Todėl, kad vyrai nedada šokti. Pabant, kad mūsų įnešiai aukštai.
viso pasaulio. Aha. Į ką pasiėmėj mažų paukštelių dainą? Man labai, labai rugpjūčio žodžio gaila. Pavargo? Nu gerai. Ne, dabar bus 18. 18 ir... Ne, čia jums... Čia nesigaus. Ateisit pas mane? Hei! Nu ateikit. Nenulėksite sandalai. Jo, čia būna ir pašokai paskui batukai. Nu ateikit. Matysit, čia savoštas yra. Aštuoniolikta, Tomukai, davai. Ar tekės ir vėl saulūžė? Palaukit, palaukit, makėt. Ar kaip jis toj? Makėt. Ačiū, dengiamės.
su šventėjus. Iki kitų susitikimų. Žlos, jis pakarpok. Nieks nesako. Mano panas čia jau išsigavusios. Aš turiu tokią. Paleiskit, Tomai, bus 57, čia jis gali būti per garsiai, ar kaip būtų ten suvaldyk. Išgazdins žmonės, daugiau pakartot nebereikės. Važiuojam. Nu čia ten. O džiausmas vėl pasislėpė skolą ir saulė mus kartu nelydė. Kol mūsų meilės vasara žaliuoja, ilgai ilgai vėls nežydė. Tikėti vėl iš naujo sam kartuoju, nėra dėdžių, kurie nekrysta. O tai visi toli, kurios ieškojau, toli, kurios aš laukiu grįžta. Kitais metais arba dar kitais. Ačiū labai.